Yes. Labą vakarą, mielosios, labą vakarą, mėlyjei. Gal kai kurie jūsų pamenate, kažkada pirmadieniais pasirodydavo laikraštis Pirmadienis. Tai buvo labai, labai, labai seniai. Tiesą sakant, kai kada pasvajoju ir net mūsų komanda pasvajoja, kaip būtų gerai, jeigu pirmadienį nebūtų jokių kitų įdomių laidų ir liktų tik daiktų istorijos. Ha, ha, ha. Taip niekada nebus. Ir gerai, kad turime jūsų dėmesį patraukti ir sudominti jūs ir užkariauti jūsų smegenis. Čia gal per stipriai pasakiau. Pabandysime tą padaryti ir šiandien. Pradedame. Mokyklinė nuotrauka, kurią tikriausiai, sakyčiau kitaip, neabejotinai turime visi. Raudonas šratinukas, kurio bent pradinėse klasėse tikrai bijodavom. Juo buvo taisomos klaidos, juo buvo rašomi pažymiai. Mūsų istorija apie mokytojus žvaigždes. Kadangi kiekvienas esame tokių sutikę. Ir tai labai svarbu. Mums tiesiog labai pasisekė. Reta profesinė šventė sulaukia tiek visuomenės dėmesio kaip mokytojo diena. Tiesą sakant, nereikėtų stebėtis, juk ir pati mokytojo profesija priskiriama veikloms, apie kurias sakoma – pašaukimas, misija, kaip apie menininkus, gydytojus, kunigus. Kita vertus, mokytojas ar ugdytojas vienija visas šias profesijas ir turi dar kilnesnių užduočių. Jis augina ateitį. Jinai pas mane stovi pastatyta prie mano tėvelio amžinatilsį nuotraukas ir auklėtojos nuotrauką. Ilgametė Lietuvos radio diktorė ir visų mūsų numylėta teta Beta auklėtojos nuotrauką tebelaiko prie savo guolio. O štai teatro režisierius Oskaras Koršunovas savo gyvenimo pasiekimais dalijasi su mokytoja Violeta Tapinienė. Tai yra žmogus nulėmęs mano gyvenimą, ne tik mano, labai daugelio, nes jis suteikdavo drąsos, jis buvo drąsus, žmogus suteikdavo, reiškia, kitiems drąsos. Aš dabar, pavyzdžiui, stebiuosi, jis, tarkim, yra pasakiusi ten tokį dalyką, kad mus gali dabar šitoj situacijoj, okupacijoj, jinai ištarė tą žodį. Mus gali gelbėti tik kultūra. Kol mes būsime aukštesnios kultūros už okupantus, tol mes išsilaikysime. O tokius dalykus jis negalėjo sakyti tada. Dabar grįžkime į nedidelį Žemaitijos miestelį. 20-ojo amžiaus 6-ojo dešimtmečio pradžią, kur mokyklą lankė Bernadeta Lukošiūtė. Ji puikiai prisimena pirmąją savo mokytoją. Čia mūsų pati pirmoji mokytoja. Ir kaip paaiškėjo, mes buvom pirmieji jos mokiniai. Ir tik, nu, kaip ir daug ką, sužinojom tik tai baigę turbūt mokyklą, kad ji buvo ką tik grįžus iš tremties, iš Sibiro. Pirmas keturias klases mes baigėm privačiame buvusiame name, tik tai toks ilgas medinis namas su krosnim. Taip prasidėjo mano mokslai, taip prasidėjo mano mokykla. Tačiau didįjį įspaudą Bernadetos gyvenime paliko jos auklėtoje vyresnėse klasėse. Šiai mokytojai ne tik Bernadeta negaili šiltų žodžių, jausmų. Apskritai miestelyje mokytojas buvo mylimas, gerbiamas ir tiesiog autoritetas, bet tai yra vienas dalykas. Bet kad mokytojas tavo gyvenimui turėtų ypatingos reikšmės ir per tavo visą gyvenimą, net ir tada, kai tu baigi mokyklą ir išeini, net ir tada jis tau reikšmingas. Mes, kurie toliau, tai grįžtam ir su mama ten mum ir mauni pas auklėtoją. Apie viską kalbėdavom, apie viską, meilės, išdavystės, santuokas, vaikų, viską. Žiauriu sovietmečiu, tik pasibaigus juodiems stalininiams metams, buvo mokytojų, kurie savo elgesiu ir gyvenimu deklaravo laisvę. Mums reikėjo labai paprasto kalbėjimo.
Ir tas paprastas mokytojų kalbėjimas buvo toks, kokį jie norėjo mums įdiegti. Mokytojai mums niekada nesakė, kad mes okupuoti, mes ten po rusų padu, kad mes ten... Bet jie mus ugdė taip ir mokė mus taip, kad mums savaime kažkaip įaugino į mus visą tai. Vien tas pavyzdys, kad mūsų auklėtoja Aldona Grabauskaitė, nes tada programui buvo Gudaičio Guzevičiaus kūrinys kažkoks. Tai mums auklėtoja iš vis praleido. Praleido ir nebuvo ir nemokė viso to, neliepė nei skaityti, nei ką dar kažkas iš klasiokų sako, auklėtoja, o jeigu bus tokia tema, auklėtoja sako, visada yra laisva tema. O dabar kviečiu pamąstyti, kas gilėmė tokią vadinamosios metodinės mokyklos mokytojų sielos laisvės asmenybės brandą. Tikriausiai nebūsiu vienišas teigdamas, kad tarpukarių vykdyta švietimo reforma buvo viena didžiųjų mūsų valstybės sėkmių. Ji lėmė, kad beraštė visuomenė po 20 dešimtmečių ėmė lygiuotis į civilizuotą Europą. Švietimas, mokytojų rengimas buvo itin svarbus net ir tokiai regis nutolusiai sričiai kaip šalies gynyba. Kiek tarp partizanų buvo mokytojų? O dabar dėmesio. Dar vienas aspektas. Tarpukarių buvo rengiami ir mokytojai misionieriai. Jie buvo siunčiami ugdyti vaikų ir į kaimynės Lenkijos okupuotą Vilniaus kraštą, ir į tolimąją Pietų Ameriką. Štai kokių dokumentų aptikome Argentinoje. Vienoje mokytojams iš Lietuvos kažkada priklausiusioje viloje Višas Paranasitas miestelyje. Lietuvių mokyklos tėvų komiteto pas protokolų knyga Vilia Kastilino 1937. Čia, yra. Yra. Čia vėl dar toliau. Fantastiko, 37 metų spalio. Ne. Tai tik vienas liudijimas, koks dėmesys skirtas mokytojui. Tos šviesos pakako dar kelioms kartoms. Nors ir už geležinės uždangos mokytojai sugebėdavo vaikams atskleisti pasaulį. Mes žinojom, sakau, Šatrijos raganą, mes žinojom tokį Reimontą, lenkų autorių, Nobelio premijos laureatą, beje, Selma Lagerlöf, apskritai, skandinavai, tai buvo auklėtojos meglė. Sakme apie Gestą Berlingą, čia jau jos vienas iš pilimiausių kūrinių, aš perskaičiau tik tai atvažiavusi į Vilnių ir antikvariete. O iš kur patys mokytojai užkampyje, atokiame miestelyje patys sėmėsi žinių, tobulėjo? Jis tiesiog skaitė, jos biblioteka buvo, namie turėjo. Nemoko apsakyti, kokią laimę teko mums būti būtent ugdomiems. Ne mokomiems, bet ugdomiems. Bernadeta iki šiol saugo mokytojos už išskirtinį rašinį jai padovanotą knygą ir tvirtina, kad net atvykusi į sostinę studijoms nesijautė provincialė. Kaip aš atvažiavau, įstojau į konservatoriją tada, tai buvo išsilavinę žmogus, atvažiavęs iš viduklės, iš mažo, nieks gal net nelabai kas ir žinojo tą viduklę, tą Žemaitijos miestuką. Mes buvom išsilavinę, mes skaitėm. Apie savo mokytoją, Violetą Tapinienę, talentingas režisierius Oskaras Koršunovas rado laiko pakalbėti trumpų atostogų gamtoje metu, po mėnesių darbo Lvovo dramos teatre. Jis tvirtina, kad jei ne ši mokytoja, jo gyvenimas galėjo būti visiškai kitoks. Didelis daiktas, kad toks mokytojas būtų. Laimiai tai buvo. Jeigu taip nebūtų, ko gero, galėjo gyvenimas visiškai kitaip susikostyti. Visiškai kitaip. Tai aš turėjau mokytoją, kaip apie mokytojus sakoma, iš didžiosios raidės. Tai Violeta Tapinienė. O kaip visi berniukai, buvai ją įsimylėjęs? Buvau. Taip. Aš manau, kad visi mokiniai buvo įsikliopinę. Tai jinai skleidė tos fluidus, galima pasakyti, flirtuodavo. Tai yra toksai, jinai pastovėjom flirtė yra su, ir tai buvo labai neįtikėtina. Tada, tais laikais, sovietiniais laikais, tokiam stabiliam Brežnevo įšalė ir dar devintoj vidurinį, kurią vadino devintų fortų,
kur buvo viskas labai griežtai, kaip jokio kitoje mokykloje, Vilniuje, gal ir Lietuvoje. Tai buvo pati griežčiausia mokykla. O koksgi buvo tuometinės 9-osios vidurinės Vilniuje griežtos drausmės tikslas? Mokykloje lenktyniavo, tada vat, visi lenktyniavo. Ir jinai iš tikrųjų ten daugiausiai būdavo medalininkų, daugiausiai penketukininkų, daugiausiai tų raudonų diplomų. Ir į tai buvo sutelkta viskas. Ir dėl to buvo labai griežtas, iš tikrųjų, griežtas auklėjimas, pedagogika, jeigu tai galima apskritai pavadinti pedagogika. Ir va tam visam tam toj dikumoj vat buvo Violetos Tapinienės oazė. Vat pilna to žodžio prasme oazė, jos kabinetas visų pirma, kuris buvo visiškai kitoks. Kur patys mokiniai, kurį puošė ir jos kambarėlis, kuris kvepėjo kava, gera kava kvepėjo. Ir vat jinai pasikviesdavo į tą kambarėlį kartais. Tai buvo laimė patekti į tą kambarėlį, išgerti su ją kavos, vaišindavo kava. Ir ten jau įvykdavo tokie pokalbiai. Ir labai atviri. Ir apie viską, apie gyvenimą, apie santykius su tėvais, apie meilės kažkokius dalykus galėjo įvykti ten klasiokės, merginos, ten dar dažniau pasieidavo, tiesiog kalbėdavosi. Nes tais laikais su nieko beveik negalėjo pasikalbėti, dažnai ir su tėvais negalėjo pasikalbėti. Oskaras mokėsi ne vienoje mokykloje. Tačiau įspūdį jam paliko viena mokytoja. Nors pats prisipažįsta nebuvęs nei drausmės, nei pavyzdingo mokinio pavyzdžio. Mano buvo gyvenimas tragikomiškas, tai čia jau tikrai. Šiaip aš gyvenau arti mokyklos, Žirmūnuose. Girdėdavau skambutį tiesiog, šokdavau iš lovos. Pirmą aukštį gyvenau, šokdavau per balkoną. Ir bėgdavau tiesiog išgirdęs namie skambutį į pamoką, bėgdavau į pirmą pamoką. Iš vienos pusės buvo didelė laisvė, aš pats laisvas buvo ir ta laisvė buvo ir damie, mano tėvai buvo geri, mylintis, gyvenantis dėl vaikų, taip sakant. Vat, ir ta laisvė gatvėje buvo, bet su tom institucijom aš nuo pat darželio turėjau konfliktus. Ir mokykloje irgi. Jau ten devinto viduriniai tai dažnai susilaukdavo visokių grasinimų, kad mane ten išveš, pasudins, po to vėliau su KKB ten gazdino visokiais dalykiais, skambino ten atseit. Tai vienu žodžiu, aš buvau tas blogietis ir mus tos visus neramius pervesdavo į sporto klasę. Štai tie neramieji, kabutėse, dažniausiai po 8 klasės buvo atseit prof orientuojami į darbininkiškas profesijas. Galėjo taip nutikti ir talentingajam Oskarui. Aš turėjau tą savybę konfliktuoti su mokytojais. Kadangi aš visur norėjau būti pirmas, o mokytis man nesisekė, aš ten galėjau susikaupti, buvo neįdomu tiesiog. Ruošti tas pamokas ir taip toliau, bet kažkur aš turėjau kompensuoti tą praradimą. Nesutikdavau su kažkokiam tokiam su tom nesąmonėm, pavyzdžiui, su karinio mokytoju. Karinis buvo rusiškai, ten ta visa disciplina, ten tas visas politiniai, tos visos valandėlės, aš tiesiog negalėjau. Pavyzdžiui, jis buvo 18-ai buvo pulkininkas, pulkovnik. Nu, aš visiškų durnių apsimetęs, vadindavau į tavariš pat pulkovnik, tai pažemindavau. Arba kulminacija tai buvo, kai reikėjo per 45 sekundės, man atrodo, surinkti automatą, tai aš surinkinėjau 45 minutės visą pamoką. Nematęs niekada pono Bino filmukų, aš ten tokį biną pavariau, vienu žodžiu, ten, aišku, klasė visa kryto, tai lydėsi, kryto ten nuo lindo po stolais, o jisai kantriai sėdėjo, ir žiūrėjo tą visą performansą, po pamokos sako, pasilik. Ir sako, sako gerai, sako, bet aš tu Afganistaną, tai garantuoju. Noriu priminti, kad Oskaro, mano karta, buvo tie jaunuoliai, kurie tiesiai iš mokyklos suolo neretai patekdavo į sovietų karo mašiną ir tapdavo, pavyzdžiui, patrankų mėsa tuo metu sovietų karo Afganistane kampanijoje. Laimei, mūsų ši nelaimė aplenkė. Ir štai tokiame kontekste pasirodo, yra kitas pasaulis. Violeta Tapinė. Vat jei visa tai, kas visiems buvo blogai, jai buvo gerai. Jai reikėjo pasiūtusio berniuko.
Ir vat, tai, kai aš nuėjau į dramos būrelį, tai vat, visa tai, kas buvo blogai kitur, ar tai mano tenai įsikišimai, kalbėjimai, replikos, pajokavimai, ten visa tai buvo gerai. Pas ją tiesiog buvo laisvė ir jai reikėjo laisvų vaikų. Iš karto aš gavau pagrindinį vaidmenį ir čia tas spektaklis ir tas vaidmuo ir pakeitė mano gyvenimą. Pirmoji didelė sėkmė, pirmoji meilė ir Oskaras patikėjo savo sėkmę. Tai buvo galbūt pirma tokia vieta, kur man tiesiog sekėsi puikiai. Jinai statė Pienių vyną. Daglas berniukas, mano amžiaus. Tengi meilė, jis įsimylė į merginą vasarą. Aš įsimylėjau į tą merginą, kuri vaidino tą merginą, vienu žodžiu. Ten toks sutapimas viso ko. Negano to, aš tapau žvaigždė mokykloje. Mes su tuo spektakliu užėmėm pirmą vietą mokyklų festivalyje. O tuo metu buvo tas mokyklų dramos būrelių festivalis, tai buvo labai rimtas dalykas. Tai vyko dabartiniam senajam teatre. Komisijoje sėdėjo Nekrošius, Tamulevičiūtė, Vilkaitis, Smoriginas, Latenas. Ir ten buvo sergama kaip per krepšinį tiesiog. Tos mokyklos laikų varžybos ne tik Oskarą atvedė į profesiją. 22 mokyklos bandurinės dramos būrelis. Ir ten pagrindinis aktorius buvo Darius Miškauskas. Tai aš rungiausi su Dariu Miškausku ir reikia pasakyti, kad aš jį nurungiau. Šiandien, kai apie sovietinės okupacijos laiką kalbame kaip apie visišką tamsą, regis nederėtų joje tikėti šviesos. Aišku, ir pionieriai buvom, ir į komjaunimą buvom surašyti. Nu, mama dar atsimena, žinai, sakė, įstos į komjaunimą, tai iš vis gali negrįžti. Nu jo, bet sukako 14 ir viskas, nu ir tu komjaunuolis. Bet nieks to bet įdomus dalykas, nieks neakcentuodavo. Visi galvoja, kad tie laikai tai buvo tokie tiesiog nežmoniški laikai ir viskas. Bet talentingi žmonės, jie sugebėdavo sukurti tas laisvės oazės. Pasirodo, mokytojo profesija leidžia nepaklusti prievartai, aplinkybėms, leidžia bet kokiomis sąlygomis ugdyti žmogų. Jei tas mokytojas iš pašaukimo. Laimė tiems juos sutikusiems. Tikrai žinau, kad šie marškiniai indiški. Pats juos Indijoje įsigijau. Nesu tikras, ar Punės valstijoje žmonės dėvi tokius marškinius. Bet tikrai žinau, kad toje valstijoje 60 metų misionieriavo kunigas jėzuitas Donatas Lapšys. Mūsų istorija apie šią nepaprastą asmenybę. Šimtai miniatiūrinių nuotraukų. Tarsi detalus indiškas misionieriaus kunigo Donato Lapšio dienoraštis. Indija tai šalis, kurios klimatą ištveria ne bet kuris europietis. Alinantis karštis, galingos liūtys. Ir sąlygos, kai pavyzdžiui pabudus ryte, šeimoje gali likti vienu vaikeliu mažiau. Man atrodo, jisai prisitaikė, nes ten man buvo sunku užmigti, 32 šilumos kambarį. Tiesa, ventiliatorius buvo, apie kondicionierius ten niekas tuo metu nekalbėjo. Ir jie taip įpratė gyventi. Žmonės eina, ypač kaimuose, kurie labai švarios sodybos ir kiemai, paprastai eina miegoti į kiemą. Tiesiog ant žemės pasitėse kažką, nes yra vėsiau. Vienas iš pavojų yra, kad kartais ten kokia nors gyvatė ar skorpionas ateina ir jeigu ypač vaikai miegodami apsiverčia, prispaudžia, tai yra buvę ir jo parapijoje, kad ten ryte vaikus randa mirusius jau. Dvasininkas vienodai matęs visus. Nesvarbu, ar sutiko krikščionį, ar musulmoną. Kai kam gal ir truputį burtininkas su raktu ieškodavęs vandens.
itin konservatyvus misionierius ir tuo pat metu aistringas futbolo žaidėjas. Mes kalbam apie laikotarpį prieš 60-80 metų, ar ne? Tai taip, tai pirmieji jėzuitai, sakykime, toje apylinkėje Pūnės, kur Slapšys vėliau tarnavo, rašoma taip, kad atvažiavo, reiškia, buivolo vežimu. Ar ten po to dviračiu. Na, tada Slapšys jau vairavo džipą. Jis yra žinoma, kad buvo labai aistringas ir labai pašėlęs vairuotojas. Tai visi, tarp jų buvo, reiškia, katechetai vyrai ir katechetės sesutės, reiškia, kurios dar gyvos ir pasakoja taip kikendamos šiek tiek į saują, kad vairuodavo jisai taip pašėlusiai, kad jau labai reikdavo melstis. Kai važiuoji su Slapšiu, tai meldiesi ne tik dėl to, kad Dievo tiki, bet kad neišsitiekštum ten kur nors, reiškia, nuo kelių. Šiandien apie Donatą Slapšį žinome nedaug. Sovietmečių ryšius palaikyti buvo žymiai sunkiau nei dabar. Į Lietuvą buvo grįžęs tik kartą, 1998 metais. Mūsų pašnekovas Laurynas kartu su Lietuvos ambasados Indijoje komanda keliavo rinkti liudijimų tų, kurie anuomet gyveno ir dirbo kartu su šiuo jėzuitu. Yra juokingų tokių pasakojimų, kada Donatas Slapšys atvyksta į vieną ar kitą miestelį ar į kaimą ir ten, žodžiu, laksto tokie palaidi šunys, kurie loja ant kiekvieno nepažįstamo žmogaus ir puola. Tai sakydavo, kad Donatas Slapšys buvo vienintelis tas, kuris nebijo tų šunų ir atgal atlodavo tiem šunim ir tie šunys išsigandę, žodžiu, bėgdavo kažkur tai toliau. Kiti žmonės jį prisimena kaip labai mėgstantį užsiimti įvairiomis veiklomis su vaikais. Žodžiu, ten žaisdavo futbolą ar net kriketą, kas Indijoje yra tas nacionalinis sportas. Atrodo, surinkom spalvingiausias tėvo Slapšio biografijos detales. Tai kaip mozaika sudaro visą unikalią šio žmogaus asmenybę. Visiškai prisitaikyti prie vietinės kultūros, gebėti ją priimti, kartu nuveikiant didelių savo darbų. Tiesa, misionierystė tai nebūtinai yra išvažiavimas svetur. Gerų darbų misionieriais galime būti ir savo kieme, tačiau dalis žmonių pasirenka tolimus kraštus. Donatas Slapšys gimė 1921 pavasarį Šiauliuose. Šiauliai labai arti Pagryžiuvio, o Pagryžiuvys ir buvo jėzuitų naujokynas tarp karų. Tai kai, aišku, jis pajuto tą pašaukimą ir susidomėjo, tai tada jau buvo tam naujokyne ir paskui mokėsi Vokietijoje ir jungtinėse truputį ir tada jau nuvyko į Indiją. Toli ir į neryškę vietą, ne į kažkokius žinomas vietas, bet visiškai į apleistas sritis ir ne tik tikėjimo prasme, bet ir civilizacijos, taip sakant, kur žmonės labai vargingai gyvena. Jėzuitų Fordhamo universitetą Niujorke, Jungtinėse Amerikos valstijose, Donatas Slapšys baigė 1950-aisiais. Ir vėliau, beveik 60-mečius, dirbo Indijos Maharaštros valstijos jėzuitų misijose. Aš jį lankiau 2008 metais. Gal ten apie kokias 4 dienas pas jį ir gyvenau. Labai paprastas, apie save nekalbus. Aš dabar pasižiūrėjau savo interviu su juo, gal 48 klausimus uždaviau. Ir vis reikėdavo sugalvoti, ką dar paklausti, nes jis dviem žodžiais atsako. Tai paklausiu, ar laimingas būti jėzuitu, sako, aš nieko kito nežinau, sako, aš laimingas. Sakau, kokia bus lengviausia, džiugiausia diena, o visos mano dienos laimingos. Sakau, kokia buvo sunkiausia. Jis taip pagalvojo, sako, gal kai Šiauliuose per bombardavimą žuvo tėvai namuose. Bet, sako, tai priimu kaip Dievo išbandymą. O toliau, sako, visas normalus gyvenimas, džiaugiuosi. Mokyklinė uniforma už pašto ženklą. Tokia savotiška valiuta, nes tam, kad galėtų įgyvendinti bent dalį savo veiklų, misijose dirbantys kunigai kartu su bendruomenėmis turėdavo surinkti nemažai lėšų. Turbūt nuo studijų laikų rinkdavau pašto ženklus, visi žmonės žinojo, kad reikia, gauna laišką, iškerpa, man duoda. Ir paskui mes siūsdavom tiesiai į Indiją, tėvui Slapšiui.
Ir tenai aš su ženklų mėgėjai nusilupdavo, kaip tas jau daroma, ir galėdavo pardavinėti tos pašto ženklus ir iš to uždirbti tūkstančius. Renki tuos ženklelius ir paskui, kai vokas storas, tada jam išsiunti ir, žinoma, kainuoja pasiūsti. Bet, kai sakė kartais, ko reikia, tai kad šeimai sudegė namas ar apdegė ir stogo nėra, reikia naujo stogo, tai tada žinai, kad eis tam stogui. Paskui kita šeima nugaišo, ar neturėjo, ar pradėjo naują sodybą, reikėjo buivolo dirbti laukus, galėjo nupirktą, o toks jau dažniausias, tai parūpinti uniformas mokinukam, iš viso, kad turėtų ką apsirengti ir kad būtų tam tikra tvarka mokykloje. Tai kad visai mokyklai galėjo uniformas, aš neįsivaizduoju, kiek tų pašto ženklų reikėjo nusiųsti, bet iš to tokie dalykai, mes nebuvom vienintelį, kuri rėmė daugybę kitų lietuvių ir iš Australijos, ir iš Kanados, iš Montrealio rėmė tėvas Slapšį. Svarbiausia užduotis tėvui Slapšiui buvo skleisti tikėjimą ir kviesti žmonės pažinti katalikybę. Nors ją išpažįstančių Indijoje yra vos apie 2%. Išpažįstančių hinduizmą beveik 80%. Kartu jis visuomet sprendė ir socialinės problemas. 50-ais jam atvykus tik į Indiją yra 3 metai, kuomet Indija yra išsivadavusi iš Britų imperijos. Tai yra naujai susikūrusi valstybė, kuri dar tik tai pradeda pirmuosius demokratijos žingsnius ir kurti tai, ką jinai nori turėti. Ir socialinė atskirtis yra labai nemaža. Tai pavyzdžiui, pieno milteliai, sviestas, cukrus, duona paprasčiausia ar kažkokie kitokie dalykai, arbata ta pati. Ir visą tai jisai veždavo žmonėm, tiesiog dalindavo tai. Ta marathi kalba, kurią jis išmoko, jisgi ir pravardę turėjo tą jokingą gavęs, nes jo lietuviškos pavardės niekas ten ištarti labai negalėjo. Ir netgi kalbant angliškai, paprastai sakoma slapsis. Slapsis, tai yra jau arčiausiai originalo tardavo jo. Bet yra toks sutapimas, kad marathų virtuvėje, reiškia tų vietos žmonių, Maharaštros valstijoje virtuvėje yra toksai tokia saldikošė, kuri vadinasi lapsi. Tai vat jį visi ir vadino lapsi baba, reiškia tos košės baba gali reikšti labai daug, ką gali reikšti ir draugas, ir tėvas, ir kažkoks šventas žmogus. Tai ta jo pravardė labai gerai apibūdina, kaip jisai sugebėjo įaugti, reiškia, į vietinę kultūrą. Jam rūpėjo didinti bendruomenę. Ir aš užduodavau klausimą žmonėm, iš kurių imdavau interviu, vat štai, ar kaip pasikeitė katalikų padėtis, vat, apylinkėje ir panašiai, misionieriaujant ir čia būnant parapijos kunigu Donatui Slapšiui. Ir beveik visose vietose aš išgirsdavau tą atsakymą, kad iš tikrųjų padidėdavo. Pirmasis misionierius iš Lietuvos pasiekęs Indiją buvo kunigas Andrius Rudamina. Tai dar 17 amžiaus istorija. Nors apskritai praeityje mes savo misionierių turėjome nedaug. Antrasis etapas – tarpukaris. 3 kunigai, saleziečių vienuoliai, vyko į Indiją. Antanas Sabaliauskas, Juozas Gustas ir Jonas Svirnelis. Jų misiją tęsė Donatas Slapšys. Vardų – vienetai. Bet liudininkų pasakojimai leidžia suvokti, kad jų pėdsakas tikrai ryškus. Kiek su ko kalbėjau, 10 žmonių tą patį patvirtino, kad išeidamas į gatvę, jisai buvo žinomas, jis garsėjo kaip laiminantis baba, arba, sakykime, na, šventasis. Nes jis tiesiog visus iš eilės laimindavo ir tai niekaip neapsiribojo katalikais. Ir hindai, ir musulmonai visi laikė jį vienodai va, tokiu šventu, kurio palaiminimas, tas rankos uždėjimas, na, reiškia, suteikdavo gerą laimę tai dienai. Ir čia yra labai įdomus tas momentas dėl to, kad iš principo, jeigu mes kalbėtume apie brahmanus, tai yra hinduizmo tie, sakykime, dvasininkai, tai jie niekada nekeliaus pas paprastus žmogelius ir jų nelaimins. Ir ypatingai dėl kastinės sistemos Indijoje
mes turime tą tokį momentą, kad žmonės turi atvykti pas kunigą, pas dvasininką ir prašyti iš jo palaiminimo, jeigu jo kasta netgi tai leidžia, nes mes jau kalbam apie dalitus, kas yra už kastos ribų esantys žmonės, jie iš viso neturi jokios galimybės gauti palaiminimo iš dvasininko. Ir štai atvyksta kunigas vakarietis, kuris nesvarbu, kokiai kastai žmogus priklausytų, nesvarbu, kokią religiją jis išpažintų, jis eis visus ir visus laimins. O kita tokia dvasinė ar mistinė galia, net nežinau kaip ją pavadinti, bet irgi pabrėžė absoliučiai visi liudininkai, tai buvo gebėjimas rasti vandenį, arba na, anglų kalboje tai skambėtų išburti vandenį, ne? Tai toks ryškiai, jis buvo žinomas kaip vandens būrėjas, na čia gali tikėti, gali netikėti tuo, bet jis iš tiesų atrado tų vandens gyslų dešimtis, kuriuose buvo iškasami šuliniai ar grėžiniai. Aš buvau pačioje karščiausioje, turbūt metų savaitėje, nes savaitė prieš musonų liūtis, kada jau prasideda atvėsimas, tame šulinyje dar buvo vandens. O ten labai sausringi kraštai yra ir vanduo yra aukso vertės. Ir kadangi tai yra žemdirbiškas kraštas, tai na, to vandens išgyventi reikia ne tik žmonėm, bet ir gyvuliam, kurie yra na, labai svarbi na, dalis kiekvieno ūkio. Tai vat visi pabrėžia, kad slapšio surastuose šuliniuose vandens užtenka net gyvuliams pagirdyti. Šiandien Indijoje likti ir dirbti leidžiama tik patiems vyriausiems amžiumi misionieriams europiečiams. Ar po kunigo slapšio galėtų jo darbus tęsti kitas misionierius, lietuvis? Šiandien, žinant Indijos situaciją, tikrai tai yra beveik neįmanoma iš principo, dėl to, kad tiesiog pati valdžia yra įstatymiškai apribojusi misionierių iš Europos atvykimą. Dėl to, kad valstybinė religija yra hinduizmas ir ten jinai yra susijusi su nacionalizmo propagavimu. Ir visos kitos religijos, nepaisant to, kad islamo, pavyzdžiui, yra arti 15 ar 17 procentų, jie dabar yra labai, sakykime, prispausti ir jaučia tam tikrą spaudimą iš valdžios, dėl to, kad pagrindinė religija yra stumiama būtent hinduizmas. Mirė kunigas Donatas Lapšys 2010-aisiais Indijoje. Jo antkapis, išpuoštas ir prižiūrimas, yra visai netoli dar ir šiandien vandens tebeturinčio šulinio. Man įdomu buvo, kad jisai domisi astronomija. Sakau, gal jums nupirkti teleskopą? Žinau, kad daug rašo. Sakau, gal jums atvežti kompiuterį atsiųsti? Ne, sako, kai turėsi daiktų, reikės juos saugoti. Tai tas neturtas yra ekstremalus. Jie turi tik keletą drabužių ir keletą knygų. Daugiau jokių ten asmeninių daiktų tikrai į vieną lagaminą galėtų susikrauti ir išvažiuoti tą pačią dieną. Teoriškai mums lengva kalbėti, bet čia sakau, ta paradigmų kaita pereiti visai į kitą civilizaciją, visai į kitą mentalitetą. Ir taip gyventi, tai mums atrodo, kad mūsų daiktai mums suteikia saugumo. O jis priešinkai. Turėsi daiktų, tai mažiau laisvės reikia saugoti. Sakau, teleskopo nereikia, nes daug laiko man paskui atims. Aš galvau, ką jis taip veikia jau tokiam amžiuje. Sako, mėgstu skaityti knygas, bet ne per storas ir ne per plonas mokslinės. Jis įdomėjosi ir fizika, bet tokia fizika, kaip sakyti, su filosofijos prieskoniu. Ir man įdomiausia buvo, to mano interviu paskutinis klausimas, jis pats pradėjo kalbėti apie laiko sąvoką. Ir galiausiai sako, na, laikas yra tik iliuzija, yra tik būtis. Aš to norėčiau pabaigai. Baltasis chalatas, baltoji kepuraitė. Kiekvienam iš mūsų tai asocijuojasi su sveikatos apsauga, su gydymu, su gydytojais. Bet yra žmonių, kuriems baltasis chalatas ir baltoji kepuraitė asocijuojasi su prievartiniu gydymu psichoneurologinėse ligoninėse. Taip, šiandien sunku patikėti, bet sovietinės okupacijos metu tokie dalykai vyko. Mūsų istorija apie prievartinį gydymą.
psichoneurologinėse ligoninėse sovietmečiu. A, va ten rado, ta vieta yra. Jo. Greitai bus lygiai 50 metų, kai čia padalinyje ant geležinkelio bėgių buvo aptiktas talentingas poetas, gabus mokslininkas, rūpestingas dviejų vaikų tėvas. Jam buvo 35. Visus 50 metų šeima gyvena nežinodama, kaip jaunas vyras čia atsidūrė. Buvo šaltakraujiškai nužudytas sovietų saugumo, ar neištvėręs kančios ant bėgių atsigulė pats. Tų variantų visokių gali atvesti, gali atnešti ir paskui padaryti, ką reikia, ir tada padėti. Jisai mėgdavo eiti į Rasų kapines prie Čiurlionio kapavą. Ir matyt, šitoj zonai kažkur tai ir įvyko tas kažkas tokio, kas įvyko. Tai yra paslaptis, bet kažkodėl tai į tą paslaptį nieks neįlenda, nes profesionalai dirba. Bet kuriuo atveju tinka žodis nužudytas. Tinka, bet kuriuo atveju. Kaip mes fiziškai įsivaizduotume, kada kas nors kaip nors buvo, šitas žodis tinka. Mindaugas Tomonis atvirai priešinosi sovietiniam režimui. Jį užčiaupti okupaciniai valdžiai matyt atrodė per mažą. Mindaugas siekta sunaikinti nežmoniškų būdų, prievarta gydant psichiatrijos ligoninėje. O tai KGB kaip susidorodavo? Va taip ir susidorodavo. Neklausėgi. Įkiša, pripumpuoja vaistų. Gydymo procesas vykdavo maždaug taip. Ateina koks nors sanitaras su švirkštu ir klausia, tai ką, draugas Tomoni, ar Lietuva buvo 1940 metais okupuota? Jis atsako taip ir iškart gauna injekciją. Ir tas kartojasi kone kas kelios dienos. Psichiatrija sovietmečio akivaizdu buvo skirta ne tik gydyti, bet ir naikinti. Tuos, kurie sistemai buvo nepatogūs. Per daug drąsūs, pernelyg tiesūs, neleistinai laisvi. Ieškantys teisybės ten, kur ji galėjo būti tik viena vienintelė. Ta baudžiamoji psichiatrija tapo populiari vadinamojo chruščiovinio atlydžio metais, kada buvo Sovietų Sąjunga pradėjo deklaruoti, kad jau yra sukurtas gana brandus socializmas. Žmonės patenkinti, stato komunizmą. Na, jeigu mes esam visi patenkinti, tai koks žmogus gali būti nepatenkintas, jeigu jis gyvena pačioje laimingiausioje pasaulyje šalyje? Aišku, psichinis ligonis. Buvo taikomos priemonės kaip insulino terapija, tai sukeliant dirbtinę komą. Paskui buvo ten tie neuroleptikai sovietiniai, kurie sukeldavo tikrai tokius veiksmus, po to gydymo kurso ne vienas galėjo žmogus, kuris visiškai psichiškai sveikas, tapti suluošintą asmenybę. Mindaugo Tomonio istorija sukrečia. Gimęs lemtingaisiais 1940-aisiais, okupuotame pasaulyje Sovietijoje jis taip ir neprigijo. Chemikas, technikos mokslų kandidatas visuomeniai buvo žinomas kaip gabus poetas, eiles spausdinęs Tomo Kuršio slapyvardžiu. Ir ne tik Lietuvoje, išeivijo žurnaluose savo nelaimiai irgi. Tai jau buvo, dėl ko jį turėjo atkreipti dėmesio saugumas, kadangi toks momentas jau buvo labai svarbus jo atveju. Laisvalaikiu nuo darbo Lietuvos filosofijos istoriją bandė rašyti, dirbo su savo eilėmis, rašė filosofinius traktatus. Ir jam tokiam žmogui yra, kaip sakyt, prieš jį geriausia kokia patikimiausia priemonė, parodyt, kad tu esi niekas. 1973-aisiais Mindaugas Tomonis, tuo metu paminklų restauravimo instituto darbuotojas, Maskvoje bandė patekti į Jungtinių Amerikos valstijų ambasadą. Sovietiniam saugumui jis tapo nebe tik įtartinas, bet ir pavojingas, neilgai trukus ir izoliuotinas iš visuomenės. 1974-aisiais Tomonis atsisakė vykti į karinius apmokymus sovietų armijoje. Maža to, ignoravo instituto vadovybės įsakymą restauruoti paminklą Kryžkalnyje, kurio šiandien laimė jau nebėra. Sovietmečių monumentas laikytas padėkos raudonajai okupantų armijai simboliu. Jis parašė labai motyvuotą, kad jis nelaiko tai Lietuvos išvadavimu, laiko reokupaciją, išdėstė savo požiūrį į Lietuvos istoriją, tiesas, na, tas, kurias mes dabar visi pripažįstame. Jis pasakė atvirai tą, ką daugelis inteligentų kalbėdavo
slapta virtuvėse. Ir štai su tokiais požymiais žmogus atsiduria ligoninėje, kuriam yra leidžiami insulino injekcijos. Ir tokioj būsenoj jisai vis tiek nenutraukė savo veiklos. Švento Kazimiero bažnyčia, kuri tuo metu buvo ateizmo muziejus, atsiliepimų knygoje vėlgi parašė išsamų atsiliepimą apie tai, kaip reikia pertvarkyti santvarką. Jis buvo vėl uždarytas į psichiatrinę. Viena iš susirgimo formų tikėjimas dievų taip pat galėjo žmogaus paklausti, ar tiki dievų ir teigiamą atsakymą jau prirašyti, kad jau viskas jis yra ligonis. Algis Patackas ir aš aplankėm jį te vasaros 5. Ant tokių lentų sukrautų ten atsisėdom ir kalbėjomės. Nu, jis sako, kad mane šeria tais vaistais, nuo kurių storėja. Liktai, sakė, ir norėtų mane išleisti, bet liepė užpildyti anketą. Ir jis išsitraukė, parodė tą anketą. 600 klausimų. Sakė, yra vienas klausimas apie tikėjimą. Nu, jis aišku, plus. Ir vėl įrašą padarė. Apie tikėjimo laisvę, ten visą kitą. Nu, va, tai sakė, tokia tyla dabar, matyt, sakė, toliau duos vaistus. Na ir tas antras jau jam buvo kaip ir lemtingas, nes ten iš vis buvo baisus dalykas, jo motina mirė, jam būnant stacionare, jis net nebuvo išleistas lyg ir į laidotuvės pradžioj. Na ir kai jau grįžo po to antrojo, kabutėse, gydymo ar pseudo gydymo, jis jau buvo visiškai, kaip sakant, žmogus, kuris buvo visai prislėgtas, jo kūnas buvo rastas ties Pavilniu. Brolienė mums paskambino, kad Mindaugas negrįžta, kad yra paliktas raštelis. Tą naktį ieškojom po Lazdino miškus, paskui iš ryto tėvukas paskambino, jam pranešė, kad po traukiniu, neduok Dieve. Paskui iš ryto atbėgo Algis ir rėkdamas Pataskas Algis. Nesąmonė, čia raštelį pakišo saugumas, sako, čia jokių būdų pats Mindaugas negalėtų padaryti. Faktų to nematėm, visko girdėjom. Mes buvom toj vietoj ir kas buvo keista, kad beveik kraujo nesimatė. Ne vien jis tai prapuolė, ne vien jis prapuolė. Kodėl šeima mylintis, jokiai pogrindiniai organizacijai nepriklausantis poetas pasirinko ne gyvenimą, o pražutingas insulino injekcijas? Kodėl tai principingai smerkė ir niekino okupantų tvarką, kuri atrodytų jo lyg ir neskriaudė, sudarė sąlygas baigti universitetą, apsiginti disertaciją? Žinojo mūsų šeimos istoriją. Mūsų seneliai Sibirą ištremti buvo. Jam didelę įtaką turėjo šitie dalykai, vat, ta visa aplinka. Turėjo pilietinę poziciją. Jis aiškiai, ją turėjo, tai ir viskas, ir ją reiškia. Nebūtina būti kokiuose organizacijose. Tiesiog tai yra pozicija. Man atrodo, čia vienu labai paprastu sakiniu tą paaiškino šviesios atminties Algirdas Patackas. Jis pasakė labai gerą mintį, sako, inteligentas tai nėra žmogus, kuris daug žino, inteligentas žmogus, kuriam skauda. Kitaip jis negalėjo. Jam matyti viduje apgraužė tiek, kad jis jau negalėjo sulaikyti, negalėjo elgtis kaip 99, sakyčiau, drąsiai procentų inteligentų, kurie, na, taip pat persekiojimo bijodami uždengdavo pagalvę telefono aparatą, nes galvojo, kad pro jį ten gali sekti, eidavo į virtuvę, uždarydavo duris, pažiūrėdavo ten ir kalbėdami pakuždom, sakydavo tą savo tikrąsias mintis. O dieną tas pats inteligentas eidavo į tribūną ir sakydavo, dėl mes turime susumuoti rezultatus, kuriuos pasiekė mūsų darbo kolektyvas, žygiuodamas į šviesią komunizmo pergalę. Taip, tokia buvo realybė, Tomonis buvo kitoks. Ištverti vadinamasias psichiatrinės ekspertizes pavyko vienetams, nepatirti kančių nė vienam. Mokytojas, literatas iš Biržų, Jonas Laucė, į sovietinių psichiatrų akiratį pateko 1971-aisiais, kai parašė tikrais įvykiais paremtą romaną apie tremimus, lagerius ir pokario partizanų pasipriešinimą. Jam ar 4 ar net 5 buvo tos ekspertizės paskirtos, tačiau reikia pripažinti, kad jis laikėsi labai tvirtai. Jis gavo 2 metų laisvės atimimą, na tai atrodytų bausmė lyg ir švelni, tačiau žmogui, kuris dirbo pedagoginį darbą, tai buvo gyvenimo sudaužimas. Teisė studentą Petrą Ciziką 1973-aisiais KGB perdavė psichiatrams dėl to, kad jaunuolis kvietė vilniečius švęsti vasario 16-ąją. Psichiatrinės ekspertizės komisija, reksdama išvadas, nesivargino.
prislėgtą apklausiamojo nuotaiką įvardino psichikos sutrikimu, o patį studentą – pavojingu psichikos ligoniu. Cidzikas buvo paguldytas į išskirtiniu režimo nuožmumu garsėjančią Černiachovskio psichiatrijos ligoninę Rusijoje – 4 metams. Kitas lietuvis disidentas – Helsinkio grupės narys Algirdas Statkevičius, Černiachovskio, Taškento ir kitose Sovietų Sąjungos psichiatrijos ligoninėse prievarta laikytas net 6 metus. Beje, pats būdamas gydytojas psichiatras. Kalėjimas vis dėlto tikrai buvo mažiau baisu, nes kalėjime yra 2 dalykai. Yra bausmės atlikimo laiko aiški pabaiga ir yra vis tiek tam tikros teisės, kurias turi kiekvienas kalinys ir kurias, kaip tai jau ten bebūtų, bet vis tiek prokurorai prižiūri. Ten tu esi visiškoje tų gydytojų sanitarų valioje ir ten laikyti galima buvo ir varyti vaistais kokiais tik nori, nes injekcijų nepasirinksi. Visi jie buvo tikrai normalūs žmonės, kurie tiesiog turėjo tam tikrą požiūrį, kurio tikrai neslėpi. Daugelis buvo tikrai stumiami į tokias paraštis, apie kokias dabar mes negalime, net sunku įsivaizduoti laikiniam žmogui. Sunku įsivaizduoti ir kitą, kad buvo galima norėti pakliūti į psichiatrijos ligoninę. Taip būta ir tokių paradoksų. 8-9 dešimtmečiuose psichiatrijos ligoninės išsigelbėjimų buvo tapusios daugybei tarnybos sovietų kariuomenėje vengiančių jaunų vyrų. Aš turiu tokią knygą, ne iš tikrųjų šiandienai galbūt ir unikali. Tai toks prikas nr. 185. Tarybų sąjungos gynybos ministerijos įsakymas. Jis buvo skirta komisariatų medicininės apžiūros komisijoms, kada tave pakviečia į tą medicininę tarnybą, reiškia, ir tu žinai šitos lygos simptomus, tu bandai, ten užduodami klausimai yra, ten ateini, ten tave išsirengi, ten su tais patiniais, reiškia, eini per tos gydytojus ir kada ateini pas psichiatrą, jisai tau uždavinėja klausimus. Tai jeigu tu žinai tos lygos simptomus, reiškia, tai tu gali, net ir būdamas sveikas, bandyti, reiškia, susimuliuoti šitą lygą, reiškia, ir tokiu būdu išvengti karinės tarnybos. 79 metais karas Afganistane prasidėjo. Vargu, ar kas nors norėjo kariauti Afganistane. Vėliau Černobilis. Tai žmonės tikrai nenorėjo ir tą vidinį pasipriešinimą jautė visą laiką. Stengėsi bet kokiu atveju išvengti tos karinės tarnybos. Aš atvirai pasakęs tikrai nežinau iš savo draugų, kurie norėjo eiti į kariuomenę. Tokių pas mane, mano aplinkoje tikrai nebuvo. Vengdamas karinės tarnybos, į psichiatrijos ligoninę pasiprašė ir 80-metyje žinomas poetas, Vilniaus neformalaus jaunimo autoritetu laikytas Rimas Burokas. Į saugumo akiratį jis pakliuvo dar mokykliniais metais, gyvendamas Alytuje. Jau tada jis buvo kitoks, nešiojo ilgus plaukus, autostopu keliavo po Sovietiją. Įtartinu saugumas laikė net jaunuolio populiarumą tarp merginų. Vilnietė Silvija galvą dėl ilgaplaukio poeto pametė būdama 10-tokė. Ištekėjau ne todėl, kad ištekėti, o todėl, kad atstotų milicija ir saugumas. Nes jie visą laiką norėjo prikirpti Rimui, kad aš nepilnametė, arba jisai veda jaunimą iš kelio. Ir ten žadėdavo sušaudyti, ten viską. Ir mes tada nutarėm, kad reikia oficialiai susitokti, kad atstotų. Kaip bachūrai sukdavosi nuo armijos ir nuo to suėmimo, reiškia, per durnyną. Rimas nuėjo į vainkomatą ir pasakė, aš nenoriu tarnauti tarybinėje armijoje. Nu, šitaip gali pasakyti tik durnis. Guldavosi, kitaip tave suėmus. Jeigu tu nespėjai ten įsidarbinti per tą kažkokį tą duotą laiką, tave suėmė ir sodina. Bet jeigu tu turi diagnozę, tai tada tau nusikelia vėl. Išloši laiko. Jokių politinių ten motyvų nereiškia, jis buvo absoliučiai, galima sakyti, apolitiškas. Tik tiek, kad mėgo paskaityti tą literatūrą, kuri buvo Sovietų Sąjungoje nelabai, kaip sakant, mėgstama. Plataus akiračio išsilavinęs, eruditas, tikrai gerai susipažinęs pagal savo amžių, kadangi jis tikrai iškeliavo iš šio pasaulio, būdamas 27 metų, jis tikrai buvo aukšto intelekto. Vis mažiau ir mažiau dienų lieka iki Maskvos olimpiados. Vis mažiau ir mažiau atokvėpio valandėlių būsimiems olimpiečiams. 1980-ieji benamiui bedarbiui Rimui Burokui buvo lemtingi. Artėjant olimpinėms žaidynėms Maskvoje, užsienio delegacijų laukianti Sovietų Sąjunga skubėjo valytis. Gatvėse turėjo nelikti ne tik šiukšlių, bet ir šiukšlėmis laikytų žmonių. Tokių kaip Rimas Burokas. Jis buvo suimtas ir nuteistas už valkatavimą. Mes buvom tada išsiskyrę su Rimu,
Ir jisai ten draugavo su tokia panelė ir jos tėvai labai, jin buvo pilnametė, žodžiu, prikabin, kad ne pilnametė, tai čia jau nekaip, bet jinai, aišku, mokėsi ir jinai ar tai metė, ar ten kažką tai tokio. Nu, ir tėvai ten darė visokius žygius. Ir tėvai tiesiog pasistengė, kad jį suimtų, o paskui pripaišyt bylą, tai buvo visiškai iš lempos, aš buvau teisme. Tokiems duodavo mažiausia 5 metus. O kadangi jam nieko negali pripaišyti, tai davė metus. Nu, vis tiek sufabrikavo, kad galėtų pasodinti. Nežinau, kaip išvelgia tą džiaugsmą saugumiečiai, bet jie eidami pro šalį pasakė, jis vis tiek iš ten neišėjęs. Taip ir įvyko. Pagal oficialią versiją, Rimas Burokas mirė kalėjime nuo plaučių uždegimo, likus vos keliems mėnesiams iki kalinimo pabaigos. Tačiau įrašai sovietinės sistemos aukų bylose neretai ir tėra tik formalūs įrašai, nieko bendra neturinti su tiesa, gyvenimu ir likimu. O gali būti ir dar baisesnis atvejis, kas yra vėlgi negalima atmesti, gal į paprasčiausią, kur nors milicininkai nusivedė, uždaužė negyvai ir pasakė gydytojam, parašykit, ką norit. Sovietmečiu visi tie dalykai buvo žmonės instrumentai. Ir tas, kas priešinosi, keliavo vagoniukai šitais tenais, va, kas mokėjo kažkaip tai pratylėti, kažkaip egzistavo. Nu, čia traukiniai važiuoja, ne, į kryžių stovi. Probėgančio vagono langą siluetas, įgavęs kryžiaus ženklo formą. Tarytum užmirštas visų poetas. Netilpęs į pasaulio normą. Na kaip, sudominame, patraukiame, gal užkariavome? Parašykite apie tai feisbuke. Kai kurie žinote mano telefono numerį, galite net paskambinti. Tik nedarykite to visi. O šiaip jau geriausiai mūsų visas laidas žiūrėti, žiūrėti ir žiūrėti LRT mediatekoje. Tą daryti iki kito pirmadienio.